Alfredai, sako, iš kur mėlynė paiky, kas čia dabar? Nu, kaip sako, žmona, nes pasakiau jai tu. Kaip suprast, ir už tai gavai akį, už žodį tu, o ką jūs sakot? Ne, sako, guli vakar lovai, man sako, kažkaip sako, seniai, nu, įsimylėjom. Aš atsakau, nu, ne mes, o tu. Geras. Šitas geras, taip. Kaunietės mamos... Mylėjom. Kaunietės mamos gazdina savo vaikus. Sako, mokykis, o tai eisi žaisti už Lietuvos rytą. Čia Lietuvos ryto fanai atsintė. Laukiame ir priešingo, nes nenorime nieko sukelti dramos jokios. Beje, iš mūsų radio gimęs anekdotas. Na ir sveiki, mėly radio klausytojai. Eterija rubrika Geros žinios. Ir... Tai vienintelė gera žinia šiandien. Buvo ir taip kažkada, jo. Yra, buvo ir mums taip. O, kaip tu gerai atrodai, kokia pasitaisius. Eik tu dabar tik sukūdus, nematėjai manęs prieš mėnesį, buvau beveik kaip tu. Tragikomiškas, man netgi toks jautrus, žinai, labai negotas. O, aš irgi tokį turiu. Sėdi dėdukas, 96 metų dėdukas, supranti, sėdi, ir rankoje laiko tą tokią seną, nutrintą savo užrašų knygutę, kurioje surašyti telefonai, bet jau tokia sena telefonų knygutė. Dėdukas vartoje, sako, nu jo, sako, reikėtų man naujos telefonų knygutės. Iš šitos jau niekam nebepriskambinu. Bet toks ne, ir gražus, ir jautrus toks, sakyčiau. Lyriškas. Jo, lyriškas. Dar vienas skambutis į duris, žmogus prieina prie kūtės, kas ten sako? Leiskit. Nu kas čia yra dabar, kas ten yra? Balkonų stiklinimas. Palaukit, taigi ką tik užėjot jau? Iškritau.